aš žinių nebeklausau. Tik muzikos. Aš tai pamaniau, kad tu toks įsipūstęs pas savo buvusią žmoną atvažiavai. Tu viena, Rūne. Viena. O kas aš tau? Kas tu? Šiaip aš pas tave. Čia jau įdomu. Malonis teigmena visada laukiama. Tikėjusi, kad labai nesutrukdysim. Džordžiai, aš noriu būti tavo žmona. Vėliau mes susitikom ir apsiženinom. Tu vis dar nesupranti, kodėl aš tave palikau. Ne, tai kogi čia sėdi tokia susimaščius, susirūpinus. Nu, ko čia jūs kimat prie manęs, nu? Bet čia pučio vis tai pradingo. Man svarbu, kad avis po traukinį nepapult ir viskas.